kažko, kaip sakant, tikėjausi, kad šiandien tos rungtynės bus tokios mums nelabai, nes ir po tų dviejų savaičių realiai turėjom gal kartu tris treniruotės visi, kaip be traumų, nes ir Edvinas nestreniravo visi čia. Bet galvoju, kad gal reikėjo neįvedinėti visų žaidėjų, nes šiandien ir Šaulys matėm, kaip įėjo, kaip kiekvienas įėjimas mums kainavo labai daug, nes kokie po keturis, tai apie 17 minučių, penkios klaidos, visas, nu, negalima sakyti, kad čia problema vienas žaidėjas, bet manau, mes kažkaip norėjom kuo greičiau įtrauktos žaidėjus į žaidimą, sakė, gerai jaučiasi ir dabar, kaip pagalvojus, gal būtų tikrai geriau, kad tie, kaip ta rotacija truputį būtų mažesnė. Ir tie žmonės, ir dabar jeigu dar reikės pažiūrėti, bet aš galvoju, mes netgi turbūt atlošinėjom tais tarpais, kai žaidė tie žmonės, kurie prieš tą pertrauką šešėse žaidė. Kad nu ką, reikia vis tiek, kad galvoju, kad mes, aišku, sėkmės tos pritrūko, padasyvėjai tu gauni ten porą tritaškių, Stankevičiaus tie taškai tokie, nu, čia sakau, visur galima buvo apsiginti, padaryti. Aišku, pirma pusė labai nervinga tokia buvo. Ir aš čia ten, kaip sakėt, žaidėjai matėsi, kad irgi tokį neina žaidimas, visi dirginasi. Ir aš prie to dar prisidėjau, paskui kažkaip antrą pusę truputį gal ir buvo biški, kaip sakant, tas žaidimas toksai ir ta atmosfera biški tokia, nu, bet vis tiek buvo. Šiandien aš manau sužaidėm rungtynės, manau, blogiausias šio sezono. Nes, sakau, nu, labai yra sunku žaisti, kai tu turi vieną realiai didelį žmogų, kur jau lyg tai perimetre nori išbandyti tuos žmonės po traumų. Vis tiek, kažkada reikės juos įvesti. Tai būtų, tai gal galvoju, nu, aš manyčiau, kitą savaitę vaizdas turėtų būti kitoks. Pažiūrėsim. Prieš rungtynės buvo galima tikėtis, kad vis dėlto jos bus gana rezultatyvas. Kas turėjo įtakos, kad jos tokios be taškų? Aš manau, turėjo įtakos pertrauką dviejų savaičių. Dvi savaitės nieko nežaidė, nežinau, Šiaulėtė gal prieš penkis pasižaidė, o mes turėjom su vaikais 8 žaidėjus ir matosi, kad tos, nu, aš jau pats iš šono žiūriu, netgi matėm, kaip prieš tą pertrauką žaidėme šešiesi ir visą laiką kamuolys vaikšto, pick and rollai numetė 2-2, laisvas žmogus meta, šiandien, nu, iš vis stovėjo kamuolys. Vienas žaidėjas bando, kitas žaidėjas, da, aišku, kaip sakant, sakau, ir nepakrito tie mums tritaškiai ir nu, viskas. Bet žiūrėkit, 23 klaidos, kai mes pradedam rungtynės, pradedam per 7 minutės 7 klaidos. O tai aš manau, ta vis tiek komanda Šiauliai gera ir jie baudė mumi paprasčiausiai. Lemiamais momentais buvo keli, tik iš tikrųjų, kelios tokios situacijos, kaip priartėdavot ir vis kažko pritrūkdavo. Šalto proto? Nu, žinot, reikia. Aš manau, ten reikia žiūrėti video, ten žiūrėjom ir gynyboj tų klaidų, nu, visko, ką čia dabar, viskas šaltas protas, aišku, šaltas protas irgi daug ką duoda. Bet sakau, kad tas šalto proto nebuvo visas rungtynės. Nebuvo, nedarėmės, nu, gynyboj mes ką susitarėm, galiu pasakyti, mes juos pristabdėm gal iš metus tą Stankevičiaus tuos 4 tritaškius. Bet su visais lyg tai ir su Staniuliu mes kažkiek susitvarkėm, kuris buvo viską, nepasakyčiau, gynyboj kaip ir viskas, bet puolimas iš vis neveikė, absoliučiai. Ir tą bandėm, ir atrodo, jau išeina, tai laisvas žmogus po krepšiu, jau tą 2 metrai, nu. A kaip ten su to papildymu kalbėjot, lyg ir kad po FIBA lango kažkas turėtų būti FIBA langas, jau nesiseka. Nesiseka. Kalbi ir dabar šnekam ir aiškiai trūksta to, nes 4 pozicijoje žaidžia vienas veteranas, realiai, kaip Kisielius, kuris 3-4, ir vienas jaunas žmogus. Nu, kaip sakant, reikėtų tikrai vieno žmogų toj pozicijoje, bet nu, yra kaip yra, ką mes. Aišku, mes ir tokiu sąstatu mes galėjom žaisti ir mes turėjom žaisti. Nes mes, pas mane Juanas buvo Šiauliuose ir mes ten irgi, da, aš manau, geriau sužaidėm. Bet va, tai yra, da, šiandien va,
kai Kalinas pataiko visus metimus iš vidutinio, mums geriau žaisti, šiandien nieko neužtaikė. Sakau, nu galima dabar mums šnekėti labai daug, bet nu, paprasčiausiai aš galvoju, kad tai tikrai taip norėčiau, kad tai rungtynės būtų prasčiausios, nes nu, jos tikrai prastos buvo. Ir va, turbūt, kaip sakau, ir aš tas, kaip prastai komanda žaidžia, žaidėjai tokias klaidas daro ir pats įsijaučiau į tas teisėjais tokias, bet realiai mes patys kalti, kad mes taip žaidžiam. Ir paskui atsiranda tie visi dalykai, tai sakau, nu, čia nereikia kaltinti, aš manau, su žaidėjais pašnekėsim, nu, eisim į priekį. Aha, o kažkas dėl Palacios aiškėja, kada jis gali sugrįžti? Nu, kitą savaitę, lyg tai jau pagal planą jis turėtų žaisti. Nes, sakau, man nebus lengva. Aš sakau, ne pasikartosiu, aš tikrai tikėjau panašių rungtynių. Nes po traumų įvedinė žmonės, nu, galima net aukšto lygio žmogų į pirmas rungtynės po pusantro mėnesio įvest. Tai Lekontija tai palyginus tą tikrai gerai atrodė. O vat, pavyzdžiui, Evaldo tikrai matys. Ir mes šiandien, kaip Evaldai klausiau, nu, jautiesi, sakė, tikrai gerai. Bet vat, tie momentai tokie, vat, ten iš pokrepšio metimai, ten tas driblingas jautiesi, kad tos kondicijos pasida nėra. Tai mes, kaip sakant, žinot, norisi, žmogus gerai jaučiasi, norisi duot šansus. Ir visi metimai. Aš galvoju, jam reikėjo įmesti pirmą metimą. Bet pirmą metimą reikėjo įmesti, aš manau, viskas būtų susitvarkę. Neįmėti. Įvardinčiau vieno tokiu sakiniu, tokios po atostoginės, po pertraukos rungtynės ir vienai ir kitai komandai. Tai mums geriau, kad mes laimėjom. Būtent su tomis atostogomis galima sėti ir prastą abiejų komandų pataikymą? Manyčiau. Čia galima žiūrėti, kas, ką, kur čia priežastis, bet man norisi įvertinti vieno tokiu sakiniu, po atostoginės rungtynės. Panašu, kad vienintelis Eimantas Stankevičius atostogų neturėjo. Turėjo visi. Ne atostogos, ten buvo darbas, bet darbas be kamuolių. Bet kam jau duota, tai pataikė. O kalbant apie visą tą jo sezoną, atrodytų, lyg ir buvo nusimušęs pataikymas iš trijų taškų zonos, šiandien iššovė čia, kaip mano, daugiau buvo psichologinės priežastys prieš tai, ar kas lėmė? Be abejo. Aš visą laiką sakau ir, pavyzdžiui, ten labai nesistebiu, nes man tai gyvenimas yra parodęs, kad žmogui nei amžius, nei laikas, niekas ten netima. Jeigu pas tave yra duota, tu turi tos įgūdžius gerus, tai žaidžia toksai. Mindaugas Lukauskis va žaidžia, jis ir pataiko, ir viskas, atrodo, iš kur jam ten gali būti, ar kvapo, dar kažkas. Žmogui, kas duota, niekas neiškrenta. Tai Eimantas yra tas žmogus, nu, metikas, sakysim. Metikas ir tikrai turi tokių kitokių savybių, pirštai minkštesni ar dar kažkas. Ir ar čia treniruosies, ar tu čia daug dirbsi, čia tikrai pataikysi. Gali nelietęs kamuolį ten pataikysi. Tik neaišku, kiek užteks kvapo, taip dėl to ir treniruojasi žmonės. Bet kam ir kas yra duota, tai čia jie neužmirš iki gyvenimo galo. Rungtynės pasižymėjo tokia emocinė, kieta kova. Kiek esate patenkintas tą žaidėjų parodytą energiją aikštėje? Aš esu pasakęs, tai toks būsiu neoriginalus. Aš visą laiką būnu nepatenkintas. Kad ir kovoja, bet matau visą laiką klaidas ir galvoju, va čia gerai kovojot, kodėl taip vienoje vietoje skystai praleidot, pastovėjot skystai, sakysim taip, net stovėjot vyriškai, tai retai būna, kad būtų visos rungtynės geros. Aišku, buvo malonu žiūrėti, kada kovėsi ir ten buvo tokių momentų. Iš šono atrodė, kad vienintelis esantis rungtynių dalyvis, kuris nepametė galvos ir išlaikė rimtą protą, o buvote jūs čia patirtis ar asmeninės charakterio savybės? Čia patirtis. Ir kartu yra, aišku, asmeninės, bet patirtis tai, kad jeigu žaidėjai nervinasi ir ten rankos dreba, kamuolys krinta ir dar treneris nervinsis, tai geriau nuo to niekam nebus. Arba treneris atvirkščiai ten šauks, labai piktas bus, reaguos. Kažkaip taip gyvenimas išmokė, kad reikia surasti tą tokį kompromisą ar sąlytį, kada aš būnu ir piktas, aš ir reikiu kartais, bet kartais reikia mokėti susivaldyti. Tai džiugiuosi, kad čia yra va tos tokios asmeninės savybės, kad biškiai ramybės yra.